Vasaros saulėgrįža buvo vienas svarbiausių senovės žemdirbių kalendorinio laiko atskaitos taškų. Jo šventė vadinama net trimis vardais – Rasos, Kupolė ir Joninės. Seniausias yra Kupolės pavadinimas, kilęs nuo žodžio kupoliauti – rinkti žoles. Pagrindiniai Joninių šventės simboliai – vanduo, ugnis ir augmenyje. Birželio 24 dienos išvakarėse moteris nuo seno rinkdavo įvairiausias gydančias žoleles. Nesitikėta, kad šios dienos vakarą surinktos žolelės įgyja ypatingų gydomųjų galių. Šis rinkimas vadinamas kupoliavimu, o pati kupolė – tai gėlių puokštė, iškeliama per šventę ant ilgos karties – mitinio pasaulio medžio, simbolizuojančio visatos ašį. Vėliau iš surinktų žolelių verdama arbata, jomis apkaišomos palubės, įmetama į tvartus, kad gyvuliai būtų sveiki. Tai 3-9 puokštė, 3-9 vainikas, kurie, sakoma, turi magiškų galių. Augalus reikia rinkti po 9 iš 3 skirtingų laukų. Gėlių ir vaistažolių gali būti tų pačių, bet jei laukai labai skirtingi, vienas gal prie upelio, kur drėgna šlapia, kitas – saulėtas šlaitas, trečias – akmenuotas laukas ir panašiai. Buvo sakoma, kad tokią puokštę pasidėjus po pagalvę galima ateitį susapnuoti, o nupintas vainikas pats likimo liniją brėžia. Jei jį paleisi į vandenį ir galbūt kas nors sugaus. Merginos dar 3 bandydavo jį užmesti ant medžio šakų. Jei užkimba ant žemutinių, tai greitai ištekės. Jei ant aukštutinių šakų, tai vėliau. Ugnis. 2 apeigų klodas. Vaikinai šokinėdavo per laužus. Buvo sakoma, kad peršokus anapus palieki savo ligas, negalavimus. Iš ryto prie laužavietės atgindavo ir per išblėsusias žarijas pergindavo galvijus. Dar laužo angliukų pasiimdavo ir pasilikdavo vaistams. Jei joninių išvakarėse prieš pat vidurnaktį vienas išeisi giliau į mišką ir radęs papartį lauksi, nepasiduodamas siubingiems dvasių pasaulio gąsdinimams, sulik vidurnakčiu galbūt sušvis jo žiedas. Jį radė žmogus, jei tik nežada būti savanaudis, įgis ypatingų galių, taps išmintingas, žinos tai, ko nežino kiti, supras žvėrių ir paukščių kalbas, sugebės pamatyti užkastus lobius. Jei žmogus nori ką nors rasti, ieško ir negalvoja įsidėti tik į savo kišenę, tai būtinai ras. O jei nori į savo kišenę dar ir iš kito kišenės, apie paparčio žiedą nė negalvoja.